Žiemos praėjo, vasaros baigės, jokia žuvis į tinklus nepaklius. Kalkinis kiaukutas joja ant sraigės, sraigė atkišus smailus ragelius. Jonas šnapždėjo Marei į ausį, antausį Marei skėlė barė, pana švenčiausia, dieve aukščiausias, leisk mano šuniui perplaukt marias. Plauko kaip sraigė buvo šunelis, aš endarausi į jį panašus, dao ir kelias, mirė kas kelias, leiskis pasaulin, pasaulį gražus.